Sveiki, gyvi. Sveiki atvykę į, leiskit pagal 24 pamoką ir šiandien norėčiau pašnekėti apie with ir hey. Ką jie daro? Na, jums turbūt kyla klausimas, kai mes padarydom tą kažkokį tai sakinį ir pareiškindavome kažkokią spalvą, na, background color. Ir tas būtent visas background coloras būdavo per visą eilutę. Ta prasme, ne vien tik už sakinys, bet ir už juos išeidavo iki pat galo. Šiam parodysiu, kaip jį sutrumpinti. Gerai, pirmiausia, tai aišku, galime pasidaryti kažkokį tai, na, kad ir headerį. Ketvirtą. Na ir kas šiandien mano galvoje dedasi? Manęs pabėgo, tarkime taip. Iškart galime, aišku, nusistatyti opcijas. Tai būtų, tarkim, background coloras, ko mums reikia. Ir, ta, pažiūrėjau, tekstą. Teksto spalvą tada. Gerai, pažiūrėjome, kas gavosi. Na štai, turime mūsų sakinį ir mūsų tą, kaip sakant, borderį, bet, na, ne borderį čia, na, vėl tas, na, esmė, jūs suprantate, ką aš noriu pasakyti, ir aš parodysiu, kaip sutrumpinti, va, būtent tą dešinėje pusę iki, iki pasirinkimo, būtent iki mūsų norimo ilgio. Taigi čia į pagalbą ateis with. Ir tarkime kokius 200 pikselių. Na, čia jau reikia žiūrėti, kad atitaikyti. Gerai, bandome daugiau. 300. Na, plius minus, čia galima paredaguoti dar kokius 10 pikselių, sakyčiau. Ir gerai, tada būtų tai, ko mums reikia. O dabar kas yra tas hey? Na, aš to hey dažniausiai nenaudoju kartais, bet kadangi jis yra, tai aš ir noriu parodyti, ką jis reiškia. Na, gerai, tarkim. 50 pikselių padarom. Ir jūs to suprasti. Gerai, nesimatosi. Na, kaip matote, jeigu dar šit biškį daugiau, tai jis atsirka. Na, čia tiesiog tas, kaip sakant, pareiškinimas į apačią, aš nežinau, na, jisai į apačią eina, o mūsų with eina į šoną. Tai tarkim, galime tiek į čia mūsų pikselius parašyti, kiek mes norime, tiek į vieną pusę. Nes, na, iš dalies galima panaudoti banerus kūrint šitos dalykus, bet iš dalies jie ir nereikalingi. Paminate tas trys pamokas, kuris buvo susietas, kur kalbėjome apie paddingą, bodingą ir merging. Ir būtent tas borderis, aš borderis kaip prieš tai, gal border, nežinau. Būtent tas borderis turėjo tris opcijas. Tai buvo spalva, jo tipas ir jos turumas. Ir, na, mes rašydom tris būtent eilutės. Iš dalies galime sutaupyti laiko. Tiesiog parašyti borderį, dvitaškis ir surašyti būtent tas tris opcijas. Nesvarbu eiliškumas, esmė, kad jos būtų. Tarkim, na, galime nuspalvos. Yellow. Visada tarpą padam ir daugiau jokių ženklų. Yellow. 3 pikseliai ir solid. Štai. Dabar turėtų atsirastas remelis, geltonas, 3 pikselių ir, na, ištisinis. Kaip matote, jis veikia. Nebūtina rašyti būtent border, brūkšnelis, color, dvitaškis, ten yellow, border, brūkšnelis, ten style ir solid ir panašiai. Viską galima rašyti vieną eilutę. Ir, kaip jau minėjau, nebūtinai turi būti eiliškumas kažkas, gali būti pirmiau pikseliai, 5 pikseliai, green ir, tarkim, dotted, ane?
Kaip matote, sugrįžiau vietas ir mūsų borderis suveikia kuo puikiausiai. Gerai, keliaujame toliau. Daugiau informacijos rasite mano tinklapyje.